Čia žinių radijas. Ekonominiai pietūs. Sveiki visi. Po 12 valandos ketvirtadienis tradiciškai ekonominiai pietūs. Laida vedu aš, ekonomistas Marius Dubnikovas. Ir šiandien aš manau, kad įdomiai kalbėsim apie sankcijas, prekybą su Kinais, vairuotojus, konkurenciją su Europa ir panašiamis temomis. Tai šiandien pas mane svečiuose asociacijos Linava generalinis sekretorius Zenonas Buivydas. Sveiki, kad atvykot. Gerą dieną, dėkui, kad kviečiate. Aš anonsį užrašiau, kad laida bus apie prekybą su Kinais. Ir kodėl pakviečiau, tai yra man užkliuvo jūsų Facebook'o parašymas, kad svarstote apie galimybę vežti krovinius iš Azijos į per Lietuvą, tikriausiai į Europą. Gal galit paaiškinti, ką jūs siekite ir darote dabar? Na, žinom, kad vyksta didžiuliai geopolitiniai lūžiai ir pasikeitimai, todėl kad mums, kaip Lietuvos vežėjams, rytų rinka užsidarė dar 14 metais, kai buvo okupuotas Krymas ir tada prezidentė sakė, ieškokite naujų rinkų. Atrodė labai toks bravūriškas pasiūlymas, kad paėmė taip, kaip į parduotuvę nuėjai ir susiradai kitą rinką. Bet iš tikrųjų verslas išgirdo, ypač transportas, kai pervežėjai ir logistai suprato, kad tikrai turės keistis ir pradėjo ieškoti tą rinką ir taip mes labai stipriai ir aiškiai nuėjome į Europą, kurioje savo darbštumu, savo inovatyvumu mes parodėm, kad mes esam verti konkurentai būti senajai Europai. O tai, kiek dideli mes konkurentai senajai tai Europai? Labai geras klausimas, todėl kad jie turi daug didesnį parką, bet tik tais tiek, kad mes, kai mes įstojome į Europos Sąjungą, mes turėjom pereinamąjį laikotarpį, mums neleido užsiimti kabotažą, mums daug ko neleido. Atsiprašau, kas yra kabotažas? Kabotažas tai yra, kai atlieki pervežimus toj šaly. Suprantam, kad Vokietija yra labai didelė, vidinius pervežimus šalyje, neišvykdamas iš šalies, nes mes didžiąją dalimą užsiimam tarptautiniais pervežimais, ta tarp šalių. Ir todėl turėjom 5 metų pereinamąjį laikotarpį, ko paskui nebebuvo, bet įvyko dar tas, kaip ir visiems garsusis mobilumo paketas priimtas, kur niekas nesitarė su naujoms Europos Sąjungos narėms ir primetė savo valią, drįstu priminti ir tikiuosi, kad dabar naujajam parlamente tikrai mūsų atstovai daugiau pergyvens už Lietuvą, nes Lietuva yra vis tiek mums pirmiausia. Ir tik tai, jeigu atsimenu, tik vienas europarlamentaras atvyko į tą balsavimą, kur mes pralošėm keliais balsais. Tai buvo priimtas ir dabar dar tas visas yra Europos teisme ir turėtų būti priimti greičiausių laikų tie sprendimai, nes atstovas, advokatas ar vadinamas prokuroras Europos teisingumo teismo patarė teismui, kad vis dėlto mašinų sugražinimas yra nesuderinamas su tvaria ir žalėja politika. Tai šitą vienintelį punktą, kurios 8 valstybės, kurios susivienijo ir užginčiojo būtent šitą direktyvos reglamentą, atsiprašau, nuostata, tai gali būti, kad jie atšauks, kad to nebus, bet daugelis kitų yra priimta ir tai yra toksai protekcionistinis reikalas, kurį senoji Europa nuo mūsų nori apsiginti. Jie sakė, nuo skerių apsiginiam, bet nuo šitų galim ir neapsiginti. Tai jie tą priėmė. Aišku, nežiūrint nei į stojimo sutartį, nei į Europos sutartį, nei į Lisabonos, į nieką. Vat paėmė ir priėmė buldozerių. Ir tą reikia suprasti, kad taip dažnai būna, kad tie mažesni ir jaunesni yra visą laiką trupučiuką pastumami, todėl kad yra reikalavimas sugražinti vairuotojus ir registruotas transporto priemonės į šalį, kurio yra ofisas, ta prasme į garažą, kaip mes vadinam. Tai visi tie dalykai yra, suprantam, kad tie krovinių į Lietuvą gražinti iš Europos nėra, reiškia, turėsim tušti važiuoti ir panašiai. Tai
Kokia čia problema? Ta prasme, nu, gerai, atmeskime. Problema labai didelė, kadangi prarandi laiką ir daug. Ne, aš tą suprantu, bet kokią problemą sprendžia šitas reikalavimas? Atmeskime tai, kad tai yra grubus konkurencijos mažinimas, sakykime. Tai. Kaip motyvuoja, kad toks paketas reikalingas? Kodėl reikia sunkvežimį grįžti į savo garažą? Vat kita pusė kaip motyvuoja, sakykime taip. Žinokit, nežinau jų tikrai. Vat šitoj vietoj, žinau, kad dėl ko vairuotojus reikia gražinti priverstinai. Kad pailsėtų. Kad pailsėtų ir panašiai, bet tai irgi yra žmogaus teisių pažeidimas, kadangi yra tie pagrindiniai dalykai, kai mes stojame į Europą, tai būtent turto ir žmonių judėjimo laisvė. Tai vat kaip čia yra viskas, bet aš manau, kad tai tokia. Jis turės vis tiek po truputį modifikuotis, nes jau ir dabar yra tam tikri išaiškiai. Baudos yra milžiniškos. Pavyzdžiui, jeigu vairuotojas nesugrįžta per 4 savaites, tai kai jį pagauna, pavadinkim taip, nustato šitą pažeidimą, nes tai yra labai nesudėtingai nustatyti, turint omeny, kad kiekvienas vairuotojas turi tam tikras korteles tachografo, kuriuose viskas žymima ir dabar jis yra smart 2 naujos pakopos, naujo tachografai, kurie šiemet turi būti įdiegti į senesnės laidos mašinas, tai jis labai daug prasiplėčia ir laikas, 56 dienos jo visas darbas ir taip toliau. Tai nuo 3,5 tūkstančio iki 34 tūkstančių bauda yra, jeigu jis pažeidžia, tai ta prasme pakartotinai ir taip toliau. Tai yra milžiniškos sumos. Bet čia vežėjai sąmoningai pažeidžia, ar čia kažkokios įvyksta klaidos, kodėl tie pažeidimai atsiranda, sakykime? Turime suprasti kai kuriuos dalykus, kad tie žmonės, kurie atvyksta, kurie sekantis greičiausiai bus klausimas, atvažiuoja ir nori uždirbti, jie ilsėtis, nu jie ne ilsėtis atvažiavo, jie nori uždirbti, jie nori važiuoti. Ir dėl to jie pailsėja privalomai, kas yra juk labai yra darbo ir poilsio režimas, jis yra labai aiškiai normatyvuotas, ar ne? Ir ten yra viskas labai aišku, kas kiek, kad į dieną galima važiuoti tik 8 valandas, turi po to ilsėtis ir taip toliau. Ir paskui yra kas savaitiniai poilsiai, čia visas mokslas tame yra. Bet jie nenori ilsėtis daugiau negu yra privalomai pagal įstatymą, nori dirbti. Todėl, kad jie atvažiavo užsidirbti. Ir jų namai tai yra vis tiek ne registracijos mašinos vieta, pavyzdžiui, Lietuva. Jų namai yra Vidurinė Azija arba ta pati Baltarusija, Rusija, Ukraina ir taip toliau. Į Ukrainą, aišku, nebegali grįžti, jie sudėtingiau yra, nes kai prasidėjo karas su trupučiu grįšiu, tai pusė vairuotojų išvyko į tėvynę savo norų. Ta prasme, tai buvo man parodytas, pamačiau, kaip žmonės patriotiškai nusiteikė ir ką jie daro. Tai daug dalykų čia dėl to, ar sąmoningai, jie taip pat nori uždirbti ir mums yra patogiau, kad jie dirbtų ilgiau. Bet jie nori kartais ilsėtis ir pasilikti Ispanijoje pailsėti. Kodėl jam turi būtinai grįžti į Lietuvą, o ką turi organizuoti. Tai dabar yra kaip ir tokia galimybė, jie parašo prašymą, jie pasilieka ir taip toliau. Na, bet pradėjom klausimą nuo vis tik tai tų rinkų su ta Azija ir kokį jūs čia vaidmenį dar atliekate ar tiesite kelius mes kažkokias naujus. Mes pradedam prieš 5 metus, kai Linava atnaujino savo santykius artimesnius, tokius glaudesnius su mūsų Ženevoje esančią motininę mūsų asociaciją, tai mes susitikę su būtent su Vidurinės Azijos vežėjais buvome kaip ir sutarę, kad mes būsim tas tiltas tarp rytų ir vakarų. Nu, taip sutapo mūsų norai, nes jie irgi, jiems buvo įdomu. Ten iš tikrųjų labai didelė rinka yra, reikia suprasti, kad tai yra apie 150 milijonų gyventojų, tokia rinka yra tenais. Ir plus dar suprantant tai, kad per Afganistaną, Uzbekistanas veža Pakistano ir Indijos krovinius iš Karačio uosto, kuris 3. pasaulyje yra. Nu, tai yra didžiulis judesys, bet mes norėjome, tai nėra ten didelės paslapties, mums buvo aišku, kad tai kad mums reikia vis tiek ieškoti žmonių, kurie moka važiuoti, kurie yra vairuotojai. Ir turim suprasti, kad tokiam Uzbekistane yra 37 milijonai žmonių ir jie yra gan jaunų labai daug ir jiems trūksta darbo ten ir jie nori ieško darbo, nori dirbti. Važiuoja ir jie važiuoja po visą pasaulį. Tai
Tai vat ta linkme buvo pradėta ruošti programos jiems, kad trupučiuką paaiškinti, kaip, kokie yra pas mus kultūriniai reikalavimai, kad reikia sėstis ant... Nu, įvairių yra tokių dalykų, kurių jie nesupranta dar. Ir pradėjom nuo to, bet dabar, kai viskas vėl pasikeitė ir atvyko būtent giminingos mums asociacijos, mūsų kaip ir broliai ir sesės, kaip yra šitų tarptautinės, International Road Union, šitos tarptautinės vežėjų asociacijos IRU, kuri Ženevoje 48 metais, 1948 buvo įkurta ir praeitais metais šventė 75 metus. Gerai, tai su šiuo jubiliejų turime padaryti pertrauką. Ekonominiai pietūs. Grįžtam po pertraukos, laidą vedu aš, Marius Dubnikovas, ir kartu šiandien apie transporto galimybes, problemas ir perspektyvas kalbasi Zenonas Buivydas, asociacijos Linava generalinis sekretorius. Na, matau, iš žinių radio programėlę pilasi komentarai ir klausimai. Jie nėra, tiesą pasakius, labai draugiški, bet norisi juos įgarsinti. Tai Simas rašo, ačiū, kad išvijot savus dirbti į Europą ir dėkui, kad privežėte ir surusinot Lietuvą. Kaip jūs į tai? Ar rusinat jūs Lietuvą ar ne? Aš manau, kad tai yra dažnai žmonės pikti dėl kelių priežasčių. Pirma, jie pikti patys iš natūros, antra, dėl nežinojimo ir nesupratimo. Mes nieko ar nieką neišvežėm. Čia įvyko didžiuliai pokyčiai mūsų šalyje. Mes pirmiausiai tapome laisvi. Antra, mes įsijungėme į Europos Sąjungą. Į vakarų Europą grįžome į šitą šeimą. Mūsų vairuotojai išvažiavo ten dirbti, todėl kad jiems trūksta vairuotojų taip pat. Dabar Europai trūksta virš 300 tūkstančių vairuotojų šiai dienai vakarų Europoje, tiek jų trūksta jiems. Todėl jie pasiėmė mus kaip kompetitingus, kaip mokančius kalbas, kaip žmonės, kurie nori dirbti. Tik yra keletas skirtumų, kada bandoma visą reikalą permesti būtent logistikos ir pervežimo verslui tas visas valstybės, netgi kai kurias funkcijas, kaip pavyzdžiui pasakysiu, Vokietijoje, šiandien kaip tik kalbėjau su vienu mūsų vairuotoju, kuris dirbęs vakaruose, Richardas jo vardas, tai jisai sutinka, kad labai panašų atlygį gauna, pasakysiu, tiek Vokietijoje, tiek Lietuvos tarptautinių pervežimų, tik tai yra skirtumas, kad jie ten gyvena vietoje ir vežioja po šalį ir dirba Vokietijai, bet Vokietija jiems moka pinigus ne tik, kad vairuotojui, ką jis gauna, kaip ir reikia iš verslo už savo darbą, bet valstybė duoda socialinės garantijas, pavyzdžiui, vaikų pinigai, šeimos pinigai, ta prasme, jeigu žmona nedirba, prižiūri vaikus, taip pat netgi apmoka už butus, ko mes tikrai negalim, nu tai yra valstybei taip bando koptuoti pas save iš kitų šalių Europos tuos vairuotojus. Visos šitos direktyvos ir reglamentai, kurie yra, jie atėjo iš ten, ar dienpinigų, minimumas plus dienpinigai, čia yra 71 metais priimta reglamentas ar direktyva, dabar atsiprašau, bet negalėčiau tiksliai pasakyti, vienas iš įstatymų priimtas Europos Tarybų ir Europos Sąjungos parlamente. Suprantate? Tai jūs norit pasakyti, kad būtent tas atlygio mokėjimas tokia forma, kad yra fiksuotas atlyginimas plus... Dienpinigiai komandiruoti yra iš ten. Ir jis dabar, suprantat, ir visada... Tai vokietis, kuris, pavyzdžiui, nu, tarkim, vokietis lietuvis jokio skirtumo, Europos Sąjungos pilietis, sakykime, jeigu jisai dirba Vokietijoje ir važinėja po Vokietiją, jis irgi gauna dienpinigius. Ne, ten yra vėl... Ką ir noriu pasakyti, kai mes kalbėjom apie kabotažą, jie vykdo vidinius pervežimus. Taip. Jų įkainiai vidiniuose pervežimuose yra 3 ir dar daugiau kartų didesni negu tarptautinių pervežimų. Ten yra vidiniuose pervežimuose kiti pinigai. Ir todėl jie gali mokėti atlyginimą ir moka pilną atlyginimą. Jie neišvažiuoja iš šalies, jie po vidų važinėjęs. Ir dėl to jis negali penktadienį, šeštadienį, sekmadienį dirbti, jeigu ne tai maisto gedantis produktai ar panašiai. Ir tai yra iškovotos jų vietinių profsąjungų, iškovotos tam tikros teisės, kurių pas mus nėra. Tai
Tai o pavyzdžiui, jeigu lietuvių vykdo, dabar aš kaip suprantu, jie gali vykdyti kabotažą Vokietijoje. Trys kabotažai su atvesimu. Gali, bet vis tiek, suprantat, tuos pinigus nebegauna tiesiogiai pervežėjai. Supraskite irgi, tai yra tam tikra grandinė logistikos. Ir šitą užkrovimus daro, kaip pavyzdį pasakysi, ekspedicinės kompanijos. Vokiečių, jie gauna tam tikrus ir tau siūlo pervežimus. Ir aišku, mums patogu yra iškrovus savo krovinį, nuvažiuoti kažkurią dalį ir pasiimti tam tikrą dalį pinigų, bet jie nebūna taip kaip vokiečių kompanijai. O tris kartus tai tas pats vairuotojas ar sunkvežimis, kas tai yra matuojama? Tai transporto priemonė, taip. Pati transporto priemonė, nesvarbu, kas jie vairuoja, gali keistis vairuotojai tokiu atveju. Jie keičiasi, tai. Supratau. Na, tai grįžkime prie tos rinkos. Tai kaip į tą Kiniją, nuvažiuoja ar nenuvažiuoja tai Lietuvos dabar, sunkvežimiai? Lietuvos sunkvežimiai, tarp kitko, yra buvę nuvažiavę, bet reikia suprasti, kad tai yra multimodaliniai pervežimai, didžioji dalis. Galiu pasakyti, kad tik tais prieš 4 metus Kinija pirmą kartą užpildė TIR knygelę, tarptautinį važtaraštį ir išvažiavo iš Kinijos, nes jie turi savo supratimą apie pervežimus, jie neįleidžia į Kinijos teritoriją užsieniečių ir taip toliau. Dabar, ką kalbėjo gerbiamas mūsų kolega Airkus, vadinasi, kaip mes Linava, tai vadinasi tarptautinių pervežimų asociacija Uzbekistane, jis yra tarybos pirmininkas, Sandžaras Palatovas, jisai pasakė, mes jums siūlome, mes norime atgaivinti įvevažiavimą į Lietuvą, nes kadangi per visą šitą laikotarpį paskutinių kelių metų mes lietuviai praktiškai nebevažiuoja, kaip ir minėjau, 14 metais didžioji dalis išvažiavo dirbti į Europą, kita dalis nedidelė pasiliko, kurie dirbo su senesnė technika į rytus, bet kada jau atėjo pas mus 22 metai ir įvyko šitie karo veiksmai ir visa kita ir viskas baigia užsidaryti, tai jie nekaip negali į tą Europą atsisukti, todėl kad technika yra per sena. Ir būtent dėl tvarumo ir būtent dėl žaliosios politikos mokėjimas už kelius gaunasi didesnis, negu tau gali likti po apmokėjimu. Tai dabar dar važiuoja kažkas į Baltarusiją, Rusiją? Yra labai nedidelis kiekis, tai pavyzdžiui, vaistai gali važiuoti greitai, tam tikri kroviniai yra, kurie yra nesusankcionuoti tiek iš vienos pusės, tiek iš kitos, bet didžioji dalis yra taip, kad mes tik įvažiuojame į Baltarusiją ir ten arba įsikrauname, arba perkabiname, kas jau dabar po truputį yra uždraudžiam iš abiejų pusių. Todėl manau, kad labai nedaug yra. Arba tranzitų važiuoja į Vidurinę Aziją, su tais kroviniais, kurie yra nesusankcionuoti. Ta reikia irgi suprasti, kad dalis yra tokių krovinių. O pavyzdžiui, vežėjai nebijo tokius vat, mėgsti santykius su tuo pačiu Kazakstanu, Uzbekistanu, kur iš tiesų na, mes matome padidėjusią prekybą su šiomis šalimis ir kyla rizika pažeisti sankcijas. Ir kas, vat, pavyzdžiui, išvežėjo pusės sekas, ta sankcionuota prekė, nesankcionuota prekė. Ar ne kelia, pavyzdžiui, pavojų, ar nekelia pavojų, nes yra dar, nu, yra juoda balta, bet yra ir pilkosios prekės, kur velnis labai žino, kaip tai jas atskirti. Kas baisiausiai, velnis viską žino. Aišku, šitą turi žinoti muitinį. Tie, kurie formina dokumentus. Aš visada, mes dalyvaujame. O vežėjai čia atsakingi, pavyzdžiui, jeigu jiems viską bandoma jiem užkrauti. Mes sakom, nu, kolegos, neįmanoma visus tų, ką jūs reikalaujate, būna užsienio reikalų ministerijoje tam tikri posėdžiai, kas ketvirtį, apžvalgos, kiek pažeidimų, kiek dalyvauja toks taip tarpžinybinis ir asociacijų toks susirinkimas, užsienio reikalų ministerijoje koordinuoja ir taip toliau. Bet bandoma, nu, norėčiau pasakyti, vat, nedidelės įmonės, kur 10 žmonių dirba ir tas pats direktorius važiuoja už vairo ar panašiai, nu negali mūsų įmonės, jos neturi tokio įgalinimo, kad jos galėtų pamatyti, ar rinktinis krovinys, kuris atvyko iš Amerikos, atplaukė ir turi būti nuvežtas į Kazakstaną, ar nėra tarptų 600 gavėjų vienas gavėjas, kuris yra įtrauktas į sankcijas. Gavėjas, pavyzdžiui, ar fizinis asmuo. Bet jūs taip turite sekti. Mums nori tą reikalavimas, toks yra kaip ir užmetamas, bet tai yra neįmanoma, todėl kad galutinio gavėjo net mūsų institucijos ne visada gali atsekti. Ar galima viską žinoti, kur yra multimiliardierių visi šitie gavėjai paskutiniai, nes tik tais tarp valstybiniai susitarimai ir tai negali. Tai
Nu, yra tokių, ir mes supraskit, kad yra dvigubos paskirties dar prekės. Nu, čia yra labai didelis išbandymas, ne tik vežėjams, bet ir institucijoms. Gerai, šitoje vietoje turime padaryti pertrauką, laidą Ekonominiai pietus. Ekonominiai pietus. Grįžtame po pertraukos, laidą vedu aš, Marius Dubnikovas, ir kartu su manim apie transporto rinką kalbasi asociacijos Linava generalinis sekretorius Zenonas Buivydas. Baigiam rimtom temom apie sankcijas ir kad jas turi sekti vežėjai tai, ką veža, ir yra ta rizika, kad galima papult po sankcijas, ypatingai važiuojant į rytus. Bet norėjau šiek tiek lengvesnį tokį klausimą užduoti, kuris man pačiam aktualus, nes dažnai tenka važiuoti autostrada. Na, kodėl po velnių tie sunkvežimiai lenkia vienas važiuoja 91, o kitas 90 km per valandą ir jie kokie 10, nu, gal ne 10, bet porą minučių lenkia vienas kitą. Kokia praktika čia yra? Tai yra atskira, aš kaip sakau, atskira žmonių grupė. Tolimui reiso vairuotojais greičiausiai neišmokstama, netampama, bet gimstama. Nu, taip anksčiau sakydavo. Dabar jau, aišku, mes, kai turim daug tų žmonių, kurie atvažiavė iš kitų šalių. Reikia suprasti, kad taip kaip ir mūsų visuomenė yra keistuolių, taip ir tarp jų yra keistų žmonių. Nu, ar tu 90 ar 91 važiuosi, tą vieną kilometrą jis niekada tau nieko neduos. Visų pirma, tu nusižengiais į kelių eismo taisyklėms ir antra, tu pats sukuri ne tik tam, kurį tu lenki, jeigu tu taip nesąmoningai darai, bet padarai kamščius. Taip, taip. Ir taip toliau, ir taip toliau. Ten, bet yra žmonių tokių, nu, tai nėra įprasta praktika. Ne, ne, tik aš galiu pasakyti, visi dabar moka skaičiuoti, jis supranta, kad jam reikia nuvažiuoti tą atstumą, viskas yra išskaičiuojama per viskas planšetėse, jam atiduoda jo vadybininkas, kuris jį prižiūri, kad kur važiuoti, kaip važiuoti, nu, ant tiek paprasta ir tikrai mūsų vairuotojai dabar važinėja su baltom kojinėm, kaip anksčiau, pavyzdžiui, Danai ir Olandai, o mes rinkdavom variklius autostradose Vokietijoje, sugebėdavom perinkti variklį, tai dabar to nebėra. Visi yra, kiekvienas daro savo darbą, kur, jeigu jis važiuoja, jis važiuoja, jis vairuoja, remontuoti, jam reikia servizą iškviesti ir taip toliau. Tai manau, kad tai yra iš tikrųjų. O ratą pasikeisti pačiam reikia ar ne? Jeigu didžiąją dalimą Europoje tu negali pasikeisti, privalai išsikviesti ir tai yra tarnybos, kadangi jiems yra labai svarbu, kad nebūtų avarinių situacijų ir taip toliau. Aišku, kai tu jau važiuoji į rytus, ten tų servizų nebėra. Dėl to aš kaip ir minėjau, ta technika, jinai yra trupučiuką senesnė, nu, 10 metų senesnė ar dar daugiau. Lietuvos transporto parkas yra vienas iš naujausių visoje Europoje. Tą reikia irgi pripažinti, todėl, kad mes, sakau, sugebame konkuruoti su šitais senaisiais vakarų Europos, senosioms Europos šalimis. Tai vairuotojų, iš tikrųjų, tai yra gan nelengvas darbas, taip kaip ir gal nėra toks romantinis kaip piloto lėktuvo, bet tu tikrai daug keliauji. Visada tau įvairių, tau nepriestaklėsi, bet tai yra atsakingas, mes patikim techniką, kuri kainuoja nuo 150 000 ir daugiau, kroviniai tiek pat kainuoja, mes patikim žmogui tokias turtą. Nu, jis turi būti ir adekvatus. Na, įsivaizduokime dar iš tos praktinės pusės, kokiam sąlygom vairuotojas gyvena savo sunkvežimiais? Turi lovą, kur pagaliau ten miegoti? Dvi. Dvi? Dvi. O kam dvi? Nu, tai kad būna, kad kartais du vairuotojas važiuoja, jos yra viršutinė ir apatinė. Gultai arba lovos, jos yra iš tikrųjų labai patogios, sunkvežimių kūrėjai, jie daro viską, kad jiems būtų kuo patogiau. Tai yra atskiras jo būtas, pavadinkim, Amerikoje, tai ten net su dušais yra, bet Europoje yra trupučiuką kiti standartai, todėl jie negali būti amerikietiško tipo, bet yra ir šildymas, webasta, ir jie patys ir maistą gaminasi, ir eina valgyti. Tai yra atskira komuna, kurie gyvena savo ritme, savo gyvenimą ir dirba taip, kaip, nu, kaip jiems yra pagal darbo ir poilsio režimą.
Gerai, yra klausimų tokių. Nerijus klausė, gal pašnekovas pasakytų, kodėl vairuotojai grįžę į Lietuvą visi eina neapmokamų atostogų? Ne visi. Čia yra labai kartais viskas būna, kaip minėjai, Mariau, balta arba juoda. Taip nėra, bet neapmokamų atostogų, kaip ir minėjau, jie išvažiuoja namo. Jie išvažiuoja iš įmonės. Ir mes negalime jį palikti dirbantį, jeigu jis nedirba visų pirma, būna išnaudoja savo atostogas ir kita jisai, jeigu, pavyzdžiui, atsitiktų nelaimingas atsitikimas, bet tvarkant namą arba sodo namelį ar dar ką nors. Reiškia, jis darbo metu susižydė, prasideda tam tikri teisiniai dalykai. Ir mes aiškinam, kad nėra pas mus taip, kad jeigu tu mes mok Verslas nori mokėti už tai, už ką gauna pinigus. Jeigu žmogus nedirba ir jis pats tą pasirenka, nes jam grįžti namo toli, ten jis turi reikalų savų su šeima ir savo remontuotis namą, kaip minėjau, ar ten sodo namelį, ar būtą, jis pats išvažiuoja savo norų, ne dėl to, kad jį išleidžiame čia. Kalbama, kai tu nedirbi, tokios yra sąlygos, sutarimai. Negali mokėti daugiau, negu uždirbi. Gerai, dar vienas klausimas. Tomas klausė, tai kodėl nedirba lietuviai pas jūs? Ar slovakai, bulgarai, kokie? Todėl, kad jie dirba Vokietijoje, Prancūzijoje, Olandijoje, Belgijoje ir Didžiojoje Britanijoje. Todėl, kad tos valstybės yra turtingesnės ir jos moka daugiau užsakovams. Minėjote dar socialinės garantijos. Ir didžiulės socialinės garantijos. Jie išvilioja, jie iš mūsų išpešė tuos visus vairuotojus. O galėtų lietuviai mokėti europietiškus atlyginimus, tos didesnės? Jie moka, mes negalim kitaip mokėti, mes mokam europietiškus, nes jeigu mes nemokėtumėm, visi išvažiuotų ten, kur mokėtų. Netrūktų Europoje 300 tūkstančių vairuotojų. Netrūktų. O tai iš kur dabar Lietuvoje vairuotojų ta grupė, spiragas, sakykime, pagal valstybės, Lietuvos partija, kas važiuoja dažniausiai? Šiai dienai didžioji dalis yra, buvo savo laikų Ukraina, Baltarusai, Rusai, Slavo valstybių, sakykime, dabar, kadangi įvyko visas tas geopolitinis kolapsas, tai dabar didžioji dalis yra iš Vidurinės Azijos ir taip pat yra ir iš Filipinų, ir iš Indijos, ir iš viso pasaulio. Ir mums netgi norėčiau padėkoti Migracijos departamento direktorei Evelinai Gudzinskaitei, kuri mums tikrai su supratimu visada, aišku, jinai negali, įstatymų leidėjas savo priima įstatymus dėl užsieniečių teisinės padėties, bet jie mums sako, gal pažiūrėkit iš Brazilijos galim, ir iš Brazilijos vežam. Ir iš Argentinos vežam. Ta prasme, iš viso pasaulio. O kaip dabar tos vakarietiškos kompanijos? Jos irgi samdo tos pačius brazilus, indus? Jos susitraukia iš mūsų. Ar dar kartą pasikartosiu. Bet jeigu 300 tūkstančius trūksta, jie dabar jau žiūri liberaliau. Atsiminkit, kada Brexitas įvyko, Anglijoje buvo didžiulė problema. Jeigu nebūtų kariuomenė įsikišusi, jie būtų turėję didžiulę problema su krovinių pervežimais ir taip įvyko iš karto. Kariuomeniai, kurią pusę įsikišo? Įsikišo vairuotojus davė. Nebebuvo kam vežioti krovinių. Šitą nežinojau. Ir dar palengvino migraciją ir jau pasakyti, bet man atrodo, metams labai lengvai išduodavo vizas ir jie gaudavo tokius atlyginimus, kad džiaugiasi visi, kurie. Bet tais, ne visi bėgo irgi, kadangi supranta, kad prarasi vietą, nebėra kaip sugrįžti. O pavyzdžiui, tas Brazilas, tarkime. O, pamirškite, vis Centrinė Azija, bet statistinės portugališkai kalbantys žmonės ir dirba lietuviškoj kompanijoj. Jisai gali, pavyzdžiui, pabėgti. Tiesiog pakeisti darbo vietą ir dirbti Vokietijoje. Manau, kad gali, bet po tam tikro laiko ir atlikus tam yra sudėtingiau. Dėl ko jiems taip pat trūksta ir jie paimtų. Mes ir dabar turim didžiulę problemą su pašto dėžutėm, kada yra ir iš ko kyla didžiulės problemos būtent dėl valstybinės darbo inspekcijos tų pažeidimų skundų. Jie yra apgaunami, juos suvilioja ten dėl kažkiek didesnio atlyginimo, išveža juos į vakarus ir ten ant vakarietiškų transportų priemonių pasodina kaip paslaugos nuoma laikino įdarbinimo agentūros, kur yra mūsų kaip rykštė. Mūsų įmonės tik apmokina,
Migelį ar dar ką nors, ar kitą žmogų iš trečiosios šalies. Ir jis, kai jau trupučiuką pramoksta, tos laikinų įdarbinimo įmonės juos susėmė ir išveža ten. Ten įvyksta sekantis momentas. Jie iki galo irgi nesupranta, bet būna prigauti, kadangi jeigu kažkas iš jų tarpo padaro kažkokį nusižengimą, pavyzdžiui, sakysiu, tikrai tai nebūtinybė, bet išgėręs padaro avariją ar dar ką nors, kompanija gauna nuostolius, nebeatvažiuoja, neišvažiuoja. Ir tada ta kompanija, kuri samdo šitą paslaugą, nebesumoka viso didelio pinigų srauto tai kompanijai, kuri juos atsivežė. Ir taip jie visi paskui grįžta čia, bėga į darbo inspekciją ir sako, mus apgavo. Mhm. Bet jie patys, mes prašome, mes labai kovojam su šitom pašto dėžutėm ir mums tikrai padėjo tiek migracijos departamentas, tiek valstybinė darbo inspekcija. Jau pradėjome, mes sakom, deportuokit tuos žmonės, nes kad jie suprastų, kad jie patys nedalytų savo duobių, į kurias įkris. Ir yra čia ta pilkoji zona, kada... Tai kad man suprasti, pavyzdžiui, tai reiškia, laikinojo kad... darbinimo įmonės, jos turi tam tikras licencijas ir ta vieta yra tokia nėra įstatymo apibrėžta. Tai kad suprasti, tai lietuvių konkurencingumas yra atsiranda tame, kad mes prisiemame didesnę riziką veždamiesi tuos, priimdami vairuotojus iš trečiųjų šalių. Prisiimam didesnę riziką mūsų, taip. Ir kitą dalyką dar, mes važiuojame, nėra ir didelės paslapties, tikrai pigiau negu vokietis važiuoja, bet atliekam darbą tokia pat kokybė. Nu, kaip sakau, nu reikia ir džiaugtis tuo, ką sugebam. Tai čia, lietuviškos kompanijų administracijos sugeba suvaldyti tas rizikas, iš to uždirba. Ir iš to uždirba, pavyzdžiui, mes perėmėm autovežius, lengvųjų mašinų pervežimą vakarų Europoje, kas ne, savo laiko atrodė neįmanoma misija. O dabar tai įvyksta, taip dabar vėl sustojo, kadangi tiek lengvųjų mašinų prekyba sustojus yra tiek. Nu, tie dalykai transporte labai greitai pasijaučia. Na gerai, grįžkime dar prie aktualios temos, visiems rūpi pinigai. Tai kiek tas, vat, pavyzdžiui, vairuotojas jisai uždirba? Tai aš kaip suprantu, yra minimalios algos koeficientas 1,65, tai mažiau negali mokėti, negu... Negali, todėl ir čia yra, nu, mums yra didžiulė našta ir taip mes... Tai dabar to fiksuoto atlyginimo vairuotojas, kiek čia gaunasi, kad jis gauna į rankas toksai? Jisai gauna 1,200. Supratau. Apitiksi, tada... ir plius dienpinigiai. Dabar kurie aš... yra riboti? Jie yra yra pagal kiekvieną šalį, jie yra, kaip tik didžiąją dalim dažnai būna, reikia apsirašyti, kodėl jie būna mažesni, ar mažiau darbo, ar mažiau taip toliau. Bendrai į rankas vairuotojas, į rankas grinais po mokesčių, taip, gauna nuo 2,5 tūkstančio ir daugiau eurų. Kai tuo tarpu Kazakstane 180 yra vidurį. Tai jų motivacija labai didelė. Labai aiškiai yra. Dėl to, kai manęs klausiu, kodėl jūs mes tikrai nerusinam, mums trūksta vairuotojų. Ir mes jiems mokam tiek, kiek visiems. Nėra jokios skirstimo. Visi galvoja, kad jiems mažiau mokam ar ką. Ne. Jie gauna visi tiek, kiek gauna visą rinką, kiek yra įsisloksniavusi šitame segmente. O šie vairuotojai Lietuvoje, jie ilgai išbūna? Jie Lietuvoje beveik nebūna. Jie turi kas 4 savaitės grįžti, pabūti ir vėl išvažiuoti. Nebeatsimenu, dabar yra tam tikri... Supratau. Na gerai. 45 valandas po to turi padaryti vat, būtent tą antrąjį. Ir kaip įtakoja, pavyzdžiui, nes kadangi yra pririšta prie minimalios algos, tas koeficientas 1,65, tai reiškia, kad paskutiniu šiais metais alga didėjo minimali praktiškai 15%, tai ir atlyginimas vairuotojų, tas fiksuotas taip pat auga tuo pačiu greičiu. Taip, tuo pačiu greičiu ir mes negalim jo niekaip sustabdyti ir mums mokestinė našta yra labai didelė ir mes bandom visada sakyti ir prašyti, kad valstybė tai atsižvelgtų ir peržiūrėtų tą. Visi prieš rinkimus visada pamini, kad tikrai galima bus peržiūrėti. Tas įvyko, kad paskutinė valstiečių ir žaliųjų, kai įvyko Skvernelio vyriausybė, priėmė tą nutarimą. Mes turėjom vilties, kad naujoji valdžia peržiūrės ir dar laimėjom konstituciniam teisme, kadangi buvo pažeistos procedūros priimant.
Ir jie paėmė perbalsavo iš naujo ir viskas. Ir sako, čia yra viskas normalu. Matau, labai daug komentarų yra. Aš pabandysiu juos subendrinti į vieną tokį klausimą. Ramas klausytojas klausia. Pamatysiu Norvegijoje jūsų trečiųjų šalių vežėją, pervežant čia krovinius, iškart pranešiu dėl vykdomo nelegalaus kabotažo. Tai yra toks dalykas kaip nelegalus kabotažas, nes matau, kad krenta komentarų. Manau, kad jis kabotažas yra labai aiškiai reglamentuotas ir galiu galbūt aš suklysti, nes Norvegija nėra Europos Sąjungos narė ir gali būti, kad jinai turi tam tikrus papildomus. Aš tikrai visų šalių nežinau, kiek ten kaip yra, bet... Na, kalbėkime, tarkime apie Europos Sąjungą. Nebūna, yra nelegalus, žiūrėkit, jeigu aš jums sakau, kad galima tik 3 kabotažus daryti, tai reikia tik 3, o jeigu tu darysi 4, tu rizikuoji ir tave pagaus, gausi milžinišką baudą, kad tau viskas atsirūks ir panašiai. Tai, o įstatymus privalo laikytis visi, tiek sankcijinius, tiek darbo režimų ir taip toliau, nes mūsų verslą kontroliuoja visos institucijos, kurios tik gali netingėti. A, gerai, grįžkime dar prie pačios Linavos. Manau, kad visi įsivaizduoja, kad Linava tai yra vežėjų asociacija, bet gal galite šiek tiek praskleisti, vat, kokias įmonės jūs vienijate ir kiek jų yra pagaliau pas jumis? Visada labai skaidrus esam, visos įmonės yra mūsų tinklapyje ir taip toliau. Mes šiuo metu turime 560 įmonių, narių, tai yra pati didžiausia asociacija turinti tiek narių, bet mes vienijame... Didžiausia tarp ko? Tarp visų asociacijų. Lietuvos? Taip. A, supratau. Tarp visų asociacijų. Mes esam didžiausi ir seniausi. Ir sunkvežimių kiek turit? Ir sunkvežimių turime apie 80-90 tūkstančių. Tai vairuotojų, kad įsivaizduo tada, kiek reikia tokia? Nes ne vienas turbūt vienam sunkvežimiu vairuotojas yra. Galbūt trupučiuką apie 60 tūkstančių dabar yra šita. Apie 60 tūkstančių yra transporto priemonių ir yra apie 90 tūkstančių vairuotojų. Kiek jums dar jų trūksta, jeigu Europoje 300 tūkstančių? Pas mus trūksta apie tarp 7-10 tūkstančių, pastovė yra to trūkumo. Bet kada jau labai suspaudžia, tada kai nukrentat, tada jau stojasi visa grandinė transporto. Ir dėl to mes visada kovojam su tom kvotom, kas yra labai nesuprantama, kadangi trūkstamų profesijų būdavo sąrašas ir mes nepakliūdom, dabar kvotuoja, nes čia yra nauja buvo politika socialinio darbo ir apsaugos ministerijos, kad reikia valdyti, nes sakė, jeigu mes jumis nekvotuosim, mes neturėsim už ką jūs paimti. Mes sakom, ar mes esam dėl bendro mūsų gėrio visada dirbam, tiek verslas, kadangi moka mokesčius ir taip toliau, tiek ministerija turi būti ne tik, turi kartu dirbti ir stengiamės. Tai kiek per metus jūs atsivežat, sakykime, tų darbų? Per metus kaita yra tikrai didelė, bet tai yra, aš ką norėčiau pasakyti, jie keičiasi, jie pabaigia savo tą misiją, jis, pavyzdžiui, 2-3 metus padirbo ir jis grįžta namo. Jam užtenka, jis nebenori, jis nori būti namuose, 5 vaikučiai bėgioja aplinkyje, 2 žmonos ar panašiai. Aš čia bandau tokia, kad suprastum, idilija. Tai yra visiškai iš kito pasaulio žmonės. Jie yra kitokie. Mes turim irgi prie jų įprasti. Apie 20 tūkstančių mums visada trūksta. Per metus tokia kaita yra. 20 tūkstančių reikia atsivežti papildomai? Kiekvienais metais keičiasi toks srautas. O kiek yra kvota tada? O kvota dažniausiai būna, kaip visada, 15. Tai jums 5 tūkstančių pastovi trūksta? Nu, nėra taip, kad uždrausta yra, bet tada uždeda papildomus administracinę naštą, įvelia visus, pradedant užimtumo tarnybą ir ką tik norit, visi darbuotojai turi daugiau dirbti, kas yra nesuprantama logiškai. Bet čia rizika, kad papildomo reguliavimo spaudimas atsiranda, jisai kyla, sakykime, pačiai asociacijai visam sektoriui? Visam sektoriui. Visam sektoriui. Visam sektoriui. Žiūrėkit, tik norėjau pasakyti, šiaip transporto įmonių, tarptautinių pervežimų įmonių licenzijų turi 7 tūkstančiai įmonių. Kad suprastume. Pas mus yra 560 narių. Gerai, Tadas dar klausė. Paklauskit, kiek sunkvežimių buvo prieš kokius 5 metus, kokie pelnai, o koks įmonių pelnų šuolis yra? Ar didėjo parkai per paskutinius 5 metus? Didėjo. O pelnai? Ne. Sektoriaus pelnai nedidėja? Ne. Supratau. Tai reiškia, jūs investuojate daugiau į parką patį plėtrą.
Ir tai nėra taip paprasta, norėčiau pasakyti, todėl kad tiek reikalavimai, tiek mokesčiai, pavyzdžiui, Vakarų Europai, jie didėja už kelio mokestį, tai prasme, jeigu yra senesnis automobilis, reikia mokėti daugiau, reiškia, žmonės turi keisti tą. Laida eina į pabaigą, baigėsi laida, sakykime, laikas mūsų išėjo, bet norėjau paklausti, ar matote perspektyvų, kad ateista diena, realiai vis tiek sekate naujienas, kad nereikės vairuotojo, bus autonominiai sunkvežimiai? Nežinau tik, kada tas gali būti, bet aišku, kaip ir niekas netikėjo, kad į kosmosą kažkas skris ir panašiai. Bet yra kažkokie, nu, aišku, ten Teslas buvo kažkokie pareiškimai, bet va, realūs pavyzdžiai ar parodos ar kažkur. Realiai yra dabar jau tokių mašinų. Gali būti greičiau taip, kad bus kaip traukiniai, autotraukiniai. Pavyzdžiui, vienam važiuos vairuotojas, o iš paskos jo važiuos kokios 5 mašinos sekdamos jo. Kaip pas ūkininkus, traktoriai važiuoja dabar taip laukos. Taip, kažkas tokio gali būti. Ir yra vienas labai didelis problematiškai, nes reikia suprasti, kai jeigu vyksta kariniai veiksmai arba kariniai mokymai ar dar kažkas, atjunginėjami yra palidovai, tada visa ta technika invažiuos bet kur. Mhm. Ir tai yra dabar labai sudėtingai sureguliuojama. Jisai nebevažiuos keliu, jis važiuos laukais arba per namus ar dar kažką. Ir niekas nežino dabar atsakomybę, kaip kam permesti. Nu, yra daug dalykų teisinio reguliavimo labai yra sudėtinga. Mhm. Bet jau yra tokių mašinų Kalifornijoje, Los Andželė vežioja Heinekeną ir panašiai, ir Budweiserį. Kiek kilometrų nuvažiuoja sunkvežimis per, nežinau, per metus, pavyzdžiui? Kada sunkvežimis nuvažiuoja 12 tūkstančių per mėnesį, skaitosi labai neblogai, gerai toks pasiekimas, tai vat, galim suskaičiuoti 120 tūkstančių, apie 140, tai būna gerai. Mhm. Nes labai svarbu yra važiuoti kilometrus, nes nuo to tu pervežiai tam tik, nu, tai yra rodiklis kažkoks. Kada trūksta, kai krovinių nebėra, mašina pravažiuoja mažiau, o mokėti tiek bankui, tiek vairuotojui, tiek. Ir kiek metų toksai sunkvežimis gali dirbti jums? Aš manau, kad keičiamas yra kas 4-5 metai toks sunkvežimis. Supratau, laikas išseko, bet mano paskutinis tradicinis klausimas. Na, o ką vairuojate jūs kaip asociacijos vadovas? Dabar šiam momentu? Šiam momentu, jo. BMW. Kokį, jeigu galit pasidalinti? Pirmą. Okay. Bet mes apklijavom ir ten užrašėm Linava, mes už visus vežėjus, visų jų problemas sprendžiame, tokį reklaminį esam padarę. Gerai, ačiū Jums, laikas išseko, dar turbūt galėtume susukti dar vieną laidą, tai ekonominiai pietus, laidą vedžiau aš, ekonomistas Marius Dubnikovas, ir su manim apie transportą ir transporto įvairias įdomius aspektus kalbėjosi asociacijos Linava generalinis sekretorius Zenonas Buividas. Iki susiklausimo. Ekonominiai pietus.